Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Tai šiandien aš tokia spalvota jaučiuosi, tokia visa pavasariška. Ta prasme, visas šitas įvaizdis toks neplanuotas ir toks feiliškas, nes visi čia šiti kampai yra žiauriai plemuoti už tai, kad taip gavosi, kad teko keisti labai daug spalvų, nes buvau visiškai neapsisprendus, ko aš noriu šiandieną, kaip noriu pasidažyti. Tai spalvas keičiau vieną ant kitos, vienu žodžiu, ir vis sugebėdavau kažkaip sugadinti. O šiandienos video aš jūsų klausiau, kokio video norėtumėt ateinantį sekmadienį, ar tai būtų klausimų atsakymų video, ar mane nuvylė produktai. Ir šiek tiek daugiau žmonių, na ten porą žmonių daugiau nubalsavot, kad norit šiandieną nuvylusių produktų, tai šitą video jum ir padarysiu. Kadangi labai buvo nedidelis skirtumas, tai manau, kad kitą savaitę padarysiu klausimų ir atsakymų video. Tai jeigu kažkas turi dar kokių nors klausimų, tai galite apačioj paliksiu komentarą, kur galite manęs paklausti klausimų, už tai, kad galite tai padaryti privačiai arba galite tai padaryti anonimiškai. Nes žinau, kad kartais, bent jau aš pati, kai žmonės, žinot, per Instagramą pasidaro tą, kad klauskit manęs klausimų, aš labai dažnai net kartais gėdijos paklausti kažko, tai tiesiog galbūt kažkas irgi gėdijotės kažko paklausti, arba galbūt kai kurių klausimų yra nemalonu klausti, ar kažkokios kitos priežastys, tai dėl to norėjau padaryti ir anoniminę versiją. Tai šiandienos video bus šiek tiek negatyvus, nors ir nenoriu negatyvo savo kanale, tačiau šiek tiek jo kartais reikia net ir su makiažu, už tai, kad yra labai daug produktų, kurie man netinka, nepatinka, tačiau daugumos produktų aš esu nebandžius labai ilgą laiką ir aš nenorėjau jų minėti šiame video, nes tarkim turiu gal kokias 3 pudras, turiu fiksuojamas 2 ar 3 pudras. Žodžiu, tiesiog turiu produktų, kurių labai senai nebandžiau. Nenorėjau minėti tų produktų jau, apie kuriuos nelabai atsimenu, kodėl jie iš tikrųjų man taip netiko. Ir dabar turiu labai daug produktų, bent jau man tai atrodo čia labai daug ir aš nežinau, per kiek aš laiko sugebėsiu apie juos visus papasakoti. Tai iš karto sakau, pasimkit kažkokių užkandžių, vėlgi, kaip ir vieną mano video sakiau, pasimkit kažkokių gėrimų, tiesiog pasiruoškit tokiam ilgam monologui. Ir norėjau paminėti šitame video, kaip ir minėsiu kiekvienam savo video, kuris bus toks kaip šitas arba panašus. Šie produktai man nepatinka dėl mano asmeninių priežasčių, bet aš šiuo video nenoriu niekam įrodinėti, kad šie produktai apskritai yra blogi. Tai tiesiog produktai, kurie man nepatinka, netiko, ar kažkas su jais man nepatiko, bet tai nereiškia, kad niekam jie nepatiks ir kad jie apskritai yra blogi produktai. Jeigu kažkurie produktai jums patinka, kuriuos aš minėsiu ir jūs juos visą laiką naudojat ir jūs juos mylit, tai tiesiog tęskit naudoti ir aš džiaugiuosi, kad jie kažkam tinka. Man gaila, bet netiko, nepatiko ir dabar aš jums papasakosiu, kodėl. Tai manau, pradėsiu gal su... nes aš turiu šiek tiek plaukų priežiūros ir veido priežiūros. Tai kaip jau esu minėjus per vieną, o gal net ir ne vieną savo video, aš pastaruoju metu bandžiau labai daug visokių plaukų aliejukų, plaukų priemonių, nes norėjau surasti kažkokią pigesnę alternatyvą savo Safyros aliejukui. Norėjau surasti kažką, kas man tiks labai gerai, bet ir kaina labai nesikandžios. Ir aš esu Facebook'e vienoj plaukų grupėje ir visą laiką aš ten paskaitau postus ir pasižiūriu žmonės, ką rekomenduoja, ko nerekomenduoja. Na ir kartais tai padeda man apsispręsti, pirkti produktą ar nepirkti. Ir vienas dažniausių postų toj grupėje būna, kokius plaukų aliejukus galite parekomenduoti. Ir atsimenu, kad skaičiau ir dauguma, tarpsime gal 80% komentarų buvo būtent šitas aliejukas. Ir atsimenu, aš jį užsisakiau iš Lietuvos, man jį atvežė ir aš taip nekantrau pabandyti, nes jisai tikrai labai daug nekainuoja. Aš tikrai neatsimenu dabar kiek, bet iki 10 eurų, man atrodo. Tai aš pasiėmiau ir kaukę, ir aliejuką ir galvoju, va, pabandysiu, visi taip giria ir tikrai galvojau, kad, nu gal ir man tiks už tai, kad kaip žmonės atsiliepia apie tą aliejuką, tai skambėjo tikrai kaip stebuklas, kad visiškai neriebaluoja, plaukų nesunkina, mato skirtumą panaudojus neilgą laiką, lengviau užsišukuoja, nesivelia ir taip toliau. Vien žodžiu, tai geri dalykai ir būtent tie dalykai, kurių aš noriu iš aliejuko. Tai yra mano natūrali kosmetika, aliejus plaukų galiukams, stiprinamasis. Tada taip pat turiu ir kaukę, tai yra mano natūrali kosmetika, serumas, kaukė plaukams, intensyviai drėkinanti. Tai jisai irgi yra visiškai natūralus, veganiškas, pagamintas Lietuvoje. Tai abu šitie dalykai yra tokie. Ir esmė yra kame su šito aliejuku,
tai ta, kad jisai man nežmoniškai suriebaluodavo plaukus. Ta prasme, aš jo paimdavau tiek nedaug, net kai turėjau ilgus plaukus ir mano ilgiem plaukam reikėdavo tikrai daug aliejuko. Šitas aliejukas man taip suriebaluodavo plaukus, kad vieną kartą atsimenu, jie atrodė, aš juos tik išsiploviau, pasitepiau su aliejuku, tiesiog kaip po savaitės neplovus. Pirmas dalykas. Antras dalykas, visiškai nepadarė jokio poveikio. Mano plaukai nei lengviau užsišukavo, nei mažiau vėlėsi, nei ten greičiau augo ar spindėjo, ar tiesiog aš nemačiau jokio skirtumo šito aliejuko naudojant. Tik tai, kad mano plaukai labai pasunkėdavo ir jie būdavo pilni aliejaus. Kitas produktas yra kaukė. Nieko blogo nenutiko šitą kaukę panaudojus, tiesiog jinai man nieko nepakeitė. Aš ją naudojau ir nepamačiau irgi jokio skirtumo. Tada kitas produktas tai yra veido priežiūros produktas. Tai atsimenat, irgi minėjau, kad turiu problemą su juodais paakiais ir kad irgi labai bandžiau daug visokių kremų, naminių kaukių ir visokių dalykų, kaip išnaikinti tos juodus paakius, kaip juos bent kažkiek sumažinti. Ir vienas iš kremų, kuriuos aš bandžiau, tai buvo iš L'Orealio, žodžiu, Revitalift paakių kremas. Tai apie šitą produktą aš irgi skaičiau labai daug gerų atsiliepimų, kad panaudojus jį labai greitai matosi stulbinantis rezultatas ir taip toliau. Jo, tai tikėjausi kažko, aš aišku žinojau, kad tai nebus stebuklas ir man tie paakiai iš karto nedings juodi ir bus viskas gražu. Žinojau, kad taip nebus, nes taip nėra ir su tuo Clinique paakių kremu, kuris man taip patinka, kad jie tiesiog nedingo, jie tiesiog pagerėjo, pamažėjo ir aš tiesiog matau skirtumą, o su šitu kremu nieko absoliučiai, viskas buvo lygiai tas pats, tai šitas kremas tiesiog man visiškai nieko nepadarė. Jo, ir dabar pereinam prie kosmetikos. Pradėkim gal nuo bazės. Turiu vieną bazę. Tai čia yra NYX Pore Filler. Tai čia yra bazė, kuri turėtų užpildyti poras ir veidas turėtų būti labai lygus panaudojus. Visų pirma, tai pamatysite dabar per filmuką, kokia keista yra konsistencija ir kaip jisai, nuoširdžiai sakant, šitas dalykas man atrodo lyg būtų pasenęs jau tada, kai aš jį pirkau. Nežinau kaip paaiškinti, bet kai aš jį užtepu ant savo veido, mano pirštai lieka, atrodo, murzini. Ir tai nebūtų problema, kad ir kaip keistai tai bet skambėtų ir bet atrodytų, bet kodėl man jisai taip nepatinka? Dėl to, kad kai aš tepu ant viršaus pudrą, jinai atrodo pati nueina gabaliukais. Ta prasme, jinai nelimpa prie mano veido ir, žiauriai negražiai atrodo. Ir man, pavyzdžiui, labai patinka kita NYXo bazė, ta Angel Whale, man atrodo, taip vadinasi. Man žiauriai patinka, tikrai labai geras produktas, bet šita bazė man visiškai nepatinka ir taip. Tada kitas produktas, pereikim prie tokio didesnio produkto. Tai yra iš Kat Von D, Shade and Light Cream Contour Palette. Aš kai ją nusipirkau, aš norėjau pirkti tą sausą paletę, nes yra sausa ir aš girdėjau labai daug gerų atsiliepimų apie tą sausą paletę ir aš labai jos norėjau ir kažkokiu būdu užsisakiau šlapę, nes galvau, kad šlapios net nėra, yra tik sausa. Ir esmė su šitų dalykų, kad kai aš gavau jį ir bandžiau, man taip iš pat pradžių patiko ir nežinau kodėl. Tiesiog man taip patiko ir aš galvoju, kaip gražiai sklaidosi, nėra jokių plėmų, kaip fainai. Ir tada, žinot, kaip būna kartais, kad nusiperki produktą, tau jis patinka, bet tada pradedi daugiau ir daugiau naudoti ir taip su kiekvienu kartu taip vis mažiau patinka, nes kažkaip pastebi, kad kažkaip praeitą kartą geriau atrodė, tada vėl bandai, kažkaip praeitą kartą geriau atrodė. Taip, tai kitas produktas irgi yra iš tos pačios serijos, šlapio kontūravimo. Tai savo vienam Instagramo video irgi bandžiau panaudoti šitą produktą, nes ilgai buvau nenaudojus ir net parašiau komentarę, kad žinau dabar, kodėl nenaudoju ir kodėl man taip nepatiko šitas produktas, tiesiog įsitikinau dar kartą. Tai čia yra NYX Wonder Stick, mano spalva yra Light Medium. Tai vienoj pusėje yra kaip ir šviesinamasis iluminatorius, bet tai nėra iluminatorius, tai tiesiog yra, su juo gali šviesinti, kontūruoti šviesiai savo veidą, nežinau kaip pavadinti. Ir iš kitos pusės yra kontūravimas. Tai kaip matote, aš jį bandžiau naudoti gan nemažai. Ir esmė su šitų dalykų tai yra ta, kad jisai taip sunkiai išsisklaido ir taip negražiai išsisklaido. Labai panaši situacija kaip su ta Kat Von D paletė, tik tais dar blogiau. Aš nenoriu naudoti tokių produktų, kurie man sunkina mano makiažo rutiną.
man jau tada geriau su sausa priemonė kontūruotis ir nenaudoti tų šlapių, tai užima tuo labiau daugiau laiko, tai aš noriu, kad man lengvai ir greitai ir gražiai pasidengtų. Ir šitas dalykas, ir šitas dalykas, nei vieni man to nepadarė. Gerai, tai dabar pereinam turbūt tada prie maskuoklio. Physicians Formula Nude Wear Touch of Glow Concealer. Tai aš iš tikrųjų net per savo video, kurį išbandžiau pirmą kartą, buvau visiškai nesužavėta, nes iškart subėga į raukšles. Jisai žiauriai oksiduojasi į visiškai oranžinę spalvą ir nieko nemaskuoja ir atrodo toks yra susimaišęs vanduo su kažkokiu kreminiu produktu. Iš tikrųjų, dauguma šitų produktų, apie kuriuos aš šneku, man toks jausmas, kad aš tiesiog nusipirkau brokuotą produktą, nes šitas dalykas, tai aš tiesiog visiškai jo nesupratau, koks Touch of Glow, nes jokio glow neduoda, nieko nemaskuoja. Visiškai man nieko gero nedaro, tik iš karto tuo pačiu momentu subėga raukšles ir atrodo žiauriai oranžinis. Ir yra dar pora produktų iš Physicians Formula, labai gaila apie juos šnekėti, nes gavau šitus dalykėlius nuo savo draugės ir labai norėjau, kad jie man patiktų, ne tik dėl to, bet apskritai, nes man tokie dalykai patinka. Tai yra, man atrodo, jie čia yra vadinasi Shimmer Strips, tai yra 3 spalvų, jie buvo vienoj pakuotėj, tai yra rudas, juodas ir auksinis. Iš vienos pusės yra tokia kaip kreidelė, galiu pasakyti, o iš kitos pusės yra šlapias pravedimas. Tai savo žiemos favoritų video aš buvau pasidažiusi su šitų šlapių pravedimu savo akį, štai šitą viršų, kur buvo tas lankas. Ir žinokit, kaip aš sunkiai dažiausi su juo ir kiek man laiko užtruko, nes ta pigmentacija buvo tokia silpna ir tai buvo tiesiog, atrodo, blizgučiai, kurie, kai būna tie vaikiški klijai, kurie turi blizgučių ir tu tepi tuos klijus ir tie blizgučiai pasirodo, vėliau nepasirodo, vėliau vėl pasirodo. Nežinau, ar suprantat, ką turiu omeny, tiesiog, kad man visiškai nepatiko ta šlapi pusė, visiškai ta pigmentacija buvo nelabai. Ir kai išdžiuvo, net atrodo biški traukė akį. Ir tada, aišku, bandžiau ir tą kreidelę, tai ta kreidelė yra, nežinau, čia galima pavadinti kreidelę ar peštukas, bet tokio sausumo, kad aš neįsivaizduoju, kaip galima iš viso ją tepti ant akies. Taip, tada kitas produktas, apie kurį norėčiau pašnekėti, yra irgi iš Kat Von D. Nusipirkau šitą produktą, kadangi jisai buvo su nuolaida ir labai norėjau pabandyti iš Kat Von D kažkokį pravedimą, nes žinau, kad kažkoks ink liner iš Kat Von D yra geras, labai girdėjau, kad žmonėm patinka. Tai čia irgi yra ink liner, liquid eyeliner, mano spalva yra Nerdrum, jo, jisai yra mėlynas. Ir aš nežinau, ar tai yra tas pats, aš tikrai manau, kad tai nėra tas pats pravedimas, kuris tai visiems patinka. Aš nežinau, kaip jisai pralaiko, bet kai pabandžiau ant akies, tai atrodo tiesiog toks pastelinis. Ne tai, kad ta spalva būtų tokia pat, aišku, ne visada mėlyna turi būti ryški, ten siaubingai kažkokia akinanti, bet šitas dalykas tiesiog neturi spalvos beveik, tai yra tokia visiškai nuplauta mėlyna. Galbūt šitą pravedimą galima naudoti, kai nėra jokių šešėlių ant akių ir tiesiog tokiam lengvam akcentui mėlynos spalvos, kuris vos matosi. Bet jeigu jau yra kažkokie šešėliai ant akių, tai aš manau, kad šito dalyko visiškai nesimatytų absoliučiai. Tai labai noriu pašnekėti apie labai populiarius NYXo pravedimus. Kaip čia gaunasi taip, kad NYXo daug produktų? Tai yra NYX Vivid Brights. Turiu 2 spalvas. Yra viena rožinė, kurios spalva yra Vivid Fire. Ir tada yra geltona, kurios spalva yra Vivid Halo. Ir tada turiu baltą White Liquid Liner. Tai yra 3 pravedimai, kurie yra labai tinkami nuotraukai arba video filmuojant, kai tu tiesiog nori vaizdo, bet tau kokybė tiek daug nereiškia, nes per nuotrauką tu gali labai paslėpti tą blogą kokybę ir nesimatys. Bet jeigu nori naudoti šitus pravedimus kokiai svarbesniai progai ir apskritai išėjimui iš namų, tai ne. Nors ir naudojau šitą baltą pravedimą savo festivalio įvaizdžiu ir tai visai normaliai atrodė, bet šiaip tai tiesiog visiškai nepasitikiu šitais pravedimais. Pirmas dalykas, iškart sutrukinėja. Antras dalykas, pirmas dalykas yra tas, kad jis sutrukinėja, ypatingai jeigu yra tepama daugiau sluoksnių. Tai jeigu užtepsit vieną labai lengvą sluoksnį, galbūt ir kaip nors, bet jeigu tepsit daugiau sluoksnių, tai tikrai nieko gero nebus.
O kitas dalykas yra tas, kad akį taip tempia, kai aš buvau pasidažius su šitais, bet kuriuo iš šitų pravedimų, tiesiog atrodo, kad mano akį taip tempia, kad būtų priklijuota kokia lipni juostelė. Taip, tai kitas ar kiti produktai yra labai panaši situacija su tais Physicians Formula Shimmer Strips. Tai man labai gaila, kad šitas produktas ar šiti produktai man netiko, nes aš labai tikėjausi ir labai norėjau, kad tiktų. Nors norėjau, kad man visi šiti produktai tiktų, bet būtent su šitais aš tiesiog jau įsivaizdavau, ką aš kursiu, kaip atrodys įvaizdis ir aš turėjau jau susidarius vaizdą. Tai yra Fenty Beauty by Rihanna Frost Money Metallic Eye and Lip Crayon 3-pack set. Yra 3 spalvų, nuostabus įpakavimas, veidrodėlis, magnetas, žiauriai gražus įpakavimas. Patys jie irgi atrodo labai gražiai. Vienas yra toks kaip violetinis, mėlynas ir sidabrinis. Kai filmavau savo Instagramo video, aš bandžiau juos panaudoti. Bandžiau naudoti mėlyną ir tada dar pabandžiau ir sidabrinį. Tai pirmas dalykas, jie yra žiauriai sausi ir ant rankos jie labai gražiai atrodo ir labai gražiai užsitepa ir atrodo pigmentuoti, bet ant akies. Tai Jėzus Marija, aš net tokių blogų šešėlių neturiu, kurie taip nepigmentuotai ir negražiai atrodytų. Pirmas dalykas. Antras dalykas, aš bandžiau su mėlyna praeiti per beveik visą voką ir išsklaidyti ir visiškai nesisklaidė. Ta sidabrinė net iš tikrųjų nėra sidabrinė ant akies, jinai yra tiesiog visiškai nublukus pilka spalva ir net nelabai blizganti. Tai galbūt tada ir užbaikim su akim. Turiu dar vieną pieštuką. Tai šitas pieštukas yra jau pieštukas, jau tikrai pieštukas, tai yra iš Kiko Milano Smart Color Eye Pencil ir mano spalva yra 02. Tai yra toks šviesus, galbūt šiek tiek rožinis pieštukas. Aš galvau, kad šitas pieštukas man puikiai tiktų į apatinę akies vandens liniją, nežinau, jeigu taip vadinasi. Tai aš šitą pieštuką pirkau dėl tos priežasties, bet ir apskritai būčiau galėjęs jį naudoti bet kokiam tikslui, kaip akių pieštuką ar ant viršui, ar apačioj, ar į kamputį, bet kur. Ir problema vėl ta pati, kaip ir su visais kitais paminėtais pieštukais, kreidutėm, kreidelėm, visais šitais dalykais. Tai yra tas, kad jis yra be galo sausas, nepigmentuotas ir man tiesiog nuoširdžiai sakant braižo akį. Ir pabaigiantis akim turiu vieną tušą, kurį norėčiau paminėti. Turiu tų tušų, kurie man nėra kažkokie labai įspūdingi ir daugiau, bet tiesiog šitas mane labai nuvylė, nes tai yra iš Marc Jacobs Velvet Noir Major Volume Mascara. Šiaip pati plunksna ir šepetėlis man labai patinka, nes man tokie šepetėliai patinka ant tušų, bet eina sau. Aš tokio blogo tušo nesu gyvenime naudojus. Visų pirma, tai dėl to, kad jisai žiauriai sulipina blakstienas. Tiesiog to produkto negalima suvaldyti, nes aš tik užtepu, visos blakstienas iškart susilipina, jų visiškai neatskiria. Tiesiog atrodo, kai aš juo pasitepu, atrodo taip, kad aš pasidažius su tušu, nuėjau išsimaudyti, tada grįžau ir tos blakstienos visos sulipusios, dar šiek tiek turi tušo, bet visos tokios sulipusios, juodas ir tokios nubėgusios ir atrodo, lyg aš turiu tokias 3 blakstienas, žinot, kaip būna, kad sulimpa. Žiauriai nuvylė, nes aišku, aš žinau, kad jeigu kompanija yra brangi, tai nereiškia, kad ir visi produktai bus geri, bet tiesiog kartais tie brangus produktai mane labiau nuvilia dėl savo blogos kokybės nei pigus produktai, nes kai perki brangų produktą, tu dažniausiai ir tikiesi, kad ta kokybė bus geresnė. Dėl to tu daugiau ir moki, bet aišku, kartais būna taip, kad tu moki tik už vardą, už tai, kad produktas pats būna še. O kartais ir geriau nusipirkti, kaip pavyzdžiui, Essence tušai, kurie man yra tiesiog nuostabus, kurie yra nežmoniškai pigus ir jie tikrai atlieka savo funkciją, gražiai atrodo ir tikrai daug labiau apsimoka juos nusipirkti 5 ar 10 nei šitą vieną. Tada dar užbaigiant ties Kiko Milano, turiu vieną lūpdažį, tai yra Instant Color Matte Liquid Lip Color ir mano spalva yra 01, tai čia yra matinis lūpdažis iš Kiko Milano. Tai iš Kiko Milano man labai patinka 2 lūpdažiai, man labai patinka Jelly Beam ir man labai patinka tiesiog matte lipstick, kurį rodžiu savo kiekvienos dienos makiažę, bet šitas tai ne. Tai mano lūpas yra gan sausas, bet tikrai nėra pačios sausiausias, bet panaudojus šitą lūpdažį atrodo, kad jos tiesiog sulys į vidų, ant kiek jos yra sausas ir iš karto pasimato net tokie gabaliukai ant lūpų ir atrodo net gali imti ir nuplėšti, nes ant tiek išryškina kiekvieną sausumą mano lūpų ir net pačios lūpas atrodo tokios, žinot, kaip būna, kai negeri vandens ir lūpos išdžiūs ir tiesiog tokios
atrodo, kai įtrauktas į vidų. Tai su šitų lūpdažiu man taip nutinka ir man žiauriai atrodo lūpas dar sausesnės nei jos iš tikrųjų yra. Atrodo tiesiog šitas lūpdažis ant mano lūpų užtepa kažkokį sausą sluoksnį ir mano lūpos būna kaip popierius visiškai. Tai jo, manau, iš tikrųjų šitam kartui užteks negatyvo apie blogus produktus ar produktus, kurie mane asmeniškai nuvylė. Tai iš tikrųjų aš vis tiek manau, kai kuriuos šios produktus vis tiek bandysiu. Aš visą laiką, kad ir man produktas nepatinka, aš vis tiek kažkaip bandau rasti būdą, kaip jį panaudoti, nes vis tiek jeigu nusipirkau, tai nesinori, kad tas produktas būtų visiškai iššvaistytas, tiesiog tie pinigai iššvaistyti ir išmesti į balą. Tiesiog bandysiu kažkaip rasti iš jų kažkokią naudą. Tai dar vieną dalyką norėjau pasakyti, tai kad jeigu aš per savo video ar per Instagramo video ar kažkur kažkaip naudoju kažkokį produktą, tai nereiškia visada, kad tas produktas man patinka. Labai dažnai aš naudoju produktus dėl to, kad aš testuoju juos, arba aš duodu jiem milijoninį šansą pasitaisyti, arba suprantu, kad šitos bazės dar nebandžiau su šita pudra, reikia pabandyti, galbūt šitas, nežinau, komplektas kartu tiks. Tai va, tai čia buvo produktai, kurie mane nuvylė. Tai tikiuosi, kad šis video buvo naudingas ir buvo įdomus. Atsiprašau už tiek daug negatyvo, bet aš manau, kad jūs irgi turite teisę žinoti, kad ne visi produktai, kuriuos aš naudoju, man puikiai patinka ir visi yra nuostabus. Tų produktų iš tikrųjų yra dar ir daug daugiau, kurie man nepatinka. Čia yra, manau, tik dalis. Už tai, kad, kaip ir sakiau, dar kai kurių produktų kažkaip nenoriu minėti, noriu būti visiškai užtikrinta ir kai kurių jų labai senai nenaudojau. Tai dar turiu panaudoti ir prisiminti, kas ten su jais buvo negerai. Tai va, tai manau ir užbaigsiu savo video. Ir manau susitiksime kitą sekmadienį. Iki!